the I love you so. That's what you say. You tell me, baby, baby, please don't go away. Bendras komandinis apkabinimas. Bravo, šaunuolė, duokit man aukštą wow. penkis. Yes, wow. Čia wow. tai komanda. Kas čia buvo? Yes. Kas čia buvo? Ponios ir ponai, tikrai. Aš noriu kreiptis į visus žiūrovus, kas dabar yra savo namuose. Gailėkitės, kad jūs nesate kartu su mumis, nes jie čia šiandieną žiauriai užkuria ir visa publika tiesiog ošia ir šėlsta. Bravo, šaunuoliai. Donatai. Va, super komanda. Nerealu žiūrėt. Iš tikrųjų, malonu buvo matyti jūs, jūs tiek daug šokot. Monika Marija per visą savo karjerą tiek nėra šokus ant scenos. Ne, tikrai. Žinai, niekada Monika Marija nebuvo pakvietus šokti, aš niekada neįdavau šokti. Pirmą kartą šoku dabar su Monika Marija per jūsų numerį. Nerealu. Matot, ką jūs darot. Šaunuoliu. Fantastika. Ir, tai, ir jūs šokot. Taip, aš mačiau, mačiau. Žiūrėkit, kaip pas mus čia dalyvius suėjo pasižiūrėti savo konkurentus. O dieve, kas ten? Geriausias kas ten ar gimnastai kabalioja? Nu, klausykit, rimtas palaikymas. Labai gražu žiūrėti, kiek plakatų, kiek visko. Monika, Marija, ar nepavydi? Visai nepavydžiu, žinok. Pavydžiu nebent tokių baltų pavydų, bet tai yra jūsų momentas. Viskas čia yra apie jūs. Visa šita laida, visas Lietuvos balsas, visa publika šiandien yra tik apie jūs. Visi muzikantai čia yra šiandien tik tai dėl jūsų. Čia yra jūsų šventė, mes švenčiam visi muziką. Ačiū jums už tai. Tarp kitko, mano širdis dabar taip daužos, kad jaučiuos kaip po gero kardio, aš gal nebešnekėsiu, nes nudusiu visai. Ne, aš tik, nes nesi gyvenimą šoks tiek, aš tikiu. Nu, bet šaunuoli, dirb, dirb, dirb. Tau reikia. Mantukai. Nu, aš nežinau, kas čia buvo ką tiek. Aš tai pavyzdžiu. Aš žiūrėjau, aš pavyzdžiu ne baltų, juodų pavydų. Čia yra super buvo numeris, super komanda. Čia toks palaikymas, aš gyvenime tokio palaikymą nesu turėjęs per savo karjerą. Niekas mane ploja, nebent pensininkės babutės rašo man laiškus ir dėkoja. Jūs esate jėga, vaikai. Jūs net ne vaikai, jūs esate pop žvaigždės šį vakarą. O tai. Man labai gražu žiūrėti jūs kaip šeimyną tokie, žinai. Jo, jo, jo. Ane? Tėtė, mama į dukrytę. Toks ir leliukas, arba, toks bro, jo, arba brolis, sesė, žinai. Tokie atėjo, čia vat, mes atėjom nugalėti. Nežinau, jeigu ir išskirsim mūsų visus donatai, mes vis tiek namuose prizą pasidalysim. Jo, jo, jo. Čia šeimos nuopelnas, žinai. Jo, tikrai. O, wow. Jūs padarėt pasirodymą, kurių mums reikia Lietuvos balse.
Visgi projektas skirtas žiūrovams, tiek sėdintiems čia, tiek televizijos ekranų ir mums reikia, kad žmonės įsižioja, stebėtų ir pamirštų, kad kažką kramto ar valgo. Ir tai buvo taip, mes išėjom šokti, kas nelabai mums būdinga, bet mes išėjom pajudėti ir aš su to jūs labai sveikinu, jūs esat artistai, ne tik dainininkai, bet artistai, performeriai ir su to labai sveikinu, jūs paėmėt visą publiką šį vakarą. Labai trumpai apie kiekvieną jūsų, nes pasimėgauti akimirką, aš noriu, kad jūs pasimėgautumėt kiekvienų komplimentų, kurį aš pasakysiu. Arnai, norėčiau šiek tiek apie tave. Praeitą sezoną, kai tu atei, tu turi balsą, bet tu mane labiau sužavėjai, kaip tu judi scenoje ir kaip tu jauti muziką. Turiu pripažinti, kažkuria prasme šiek tiek pasigėdau to, apskritai šiais metais. Pasigėdau, nes jaučiu, kad tai yra tavo identifikacija, taip kaip tu anksčiau judėdavai, ką tu darydavai scenoje. Ir ką aš noriu pasakyti, link ko aš linkstu, aš labai tikiuosi, kad iš pašalės nėra žmonių ir nėra tų mokytų, kurie tau sako, žinai, Arnai, taip niekas nejuda, žinai, arba, žinai, Arnai, nu taip kažkaip nelabai. Aš tave atsimenu būtent dėl to, koks tu buvai praeitą sezoną, nes tu atėjai ir tu buvai unikalus. Aš tau linkiu nepamesk savo identiteto su savo judesiais, o kitaip tariant su to, kaip tu jauti ir girdi muziką. Nes tai esi tu, tu esi Arnas, supratai? Nepamesk šito. Ačiū. Gabija, manos tu turi armiją palaikymą šį vakarą. Aš jaučiu, jog šitas sezonas tavo atveju, jaučiu, kad tu sustiprėjai vokaliai labai, tu dar paaugai, jaučiu, kad tu jautiesi dar stabiliau scenoje, bet man kartais norisi, kad tu išeitum iš tos, žinai, saugumo zonos, iš tos komforto zonos. Kad, žinai, mes jaučiu, kad jau tu jautiesi per patogiai kartais ir man norisi, palauk. Rock'n'rollas, parodi, ką ten turi, ką tu slėpi. Ir tu turi, aišku, be galo gražius duomenis vokalinius, dėl ko aš labai taim žaviuosi. Irgi plojimai tau. Žemyna. Žemyna. Monika Marija. Monika Marija, jei ko ir pavydėtų, tai tavo suknelės. O tu tikra šaunuolė, tu kaip šeimos narys dukrytė jau buvai lygiavertė, žinok. Lygiavertė Arnui ir Gabijai. Ir taip, kaip tu jaudėsi šalia jų, buvo tai tikrai labai įtikinama. Tu pasitiki, žinai, ūgis tai nesmūgis. Ir tu šį vakarą parodė, kad tu gali atstovėti labai tvirtai. Tiek vokaliai, tiek judesių, tiek su publika. Labai tave sveikinu. Pasitai, net žiūrėk, čia ant marškinėlių uždėta Dance Queen parašyta. Wow. Šokio karalienė. Va čia tai, jo, statementas gerai. Ha. Na ką, Donatai, norim išgirsti tą vardą vieno žmogaus, kuris keliaus tame pusfinalė. Gerai. O, wow, gerai. Įdomiausia, kad vienas ir tas pats žmogus reikia visus tris vardus. Jo. Ne? Aha. Prie didžiausių sveikinimų dėjai kitą etapą turi keliauti žmogus. Ir aš noriu įvertinti... O, wow. Gerai. Negerai. Negerai. Doni, negerai. Aš matau, kad tu kaip šachmatus, žinai, padėjai kažką, bet nepaleidai. Ne. Palaukit atgal. Nepaleidai kitą, ar ne? Wow. Jūs esat visi talentingi tris žmonės. Kaip svarbu, kad tas mūsų sprendimas neužblokuotų jumise norą sugrįžti. Bet kurią atveju sugrįžkite su didžiausia motivacija čia Lietuvos balso. Nes mes jūs labai mylėm ir labai vertinam. Į sekantį etapą su manim keliauja... Kuris mano akimis turi didžiausią balsą, ne tik šiame trejate, bet manau, Lietuvos balse tai yra Gabija. O dieta, o dieta. Ponas ir ponai, į tolimesnę etapą keliauja Gabija. Gabija, kuo dabar? Ne? Einam, Gabija, ruoštis, einam, kiek. O, šeimyna, kaip gražiai. Šeimoje taip ir turi būti. Taip.
Draugai, bet Gabija tai neina, jinai tik taigi parduotuvės, produktų. Mama, mama, palik teatrį, dukrytė, man. Einam, aš tave palydėsiu, Jėzau. Žiūrėtasi. Oi, padavanuokia dar aplodismentų, per visą dieną tiek išjausti. Geras sugrįžti, geras sugrįžti. Aš labai džiaugiuosi, kad tu sugrįžai. Labai džiaugiuosi.